Sveiki, mano vardas Šarūnas, aš pristatau savo darbą šešikojas robotas. Šešikojai robotai turi šešias kojas, kurių kiekvienoje sumontuoti trys varikliai. Taigi, iš viso toks robotas turi 18 laisvės laipsnių. Prastai jos naudojamos servo pavaras, tačiau jos yra labai brangios, taigi aš norėjau išbandyti kitą kelią ir naudotis liekinės pavaras. Šiame vaizdelėje pateiktas kojos su liekinė pavara konceptas. Kaip matote, besisukantis variklis lankstys kojos sąnarį. Kojos raumuo susideda iš liekinės pavaros, nuolatinės srovės variklio ir jutiklio. Šiame vaizde pateiktas užbirtas trimatis kojos modelis. Kaip matote, kojos galas juda trimatėje erdvėje, tai yra juda visomis trimis koordinačiais. Prieš gaminant detalės buvo atliktas atsparumo modeliavimas ir įvestos reikalingos korekcijos. Konstrukcijos dalys buvo lazeriu išpjautos iš specialaus akrilo stiklo, o tarpusavyje suklijuotos su akrilo klijais. Sliekinė pavara išsriegta iš titano M2 sriegių. Ant variklio ašelės užmautas magnetas, o šalia jo įtaisytas dvikryptis holo jutiklis. Variklis panaudotas iš pranešimų gaviklio, jo skersmuo 7 mm. Na, o čia matote surinktą mechaninę konstrukciją. Schemoje yra 4 integriniai grandinai bei keli kiti elementai. Plokštės takelis stovis vos 20 mm, o bendras plokštės ilgis nesiekia 4 cm. Konstrukcijos judančios dalys tarpusavyje sujungtos miniatiūriniais guoliais ir 3 mm plastmasiniais varžtais. Elektrinės dalys sujungtos laidais. Bandymų metu robotas prie kompiuterio jungiamas per USB jungtį, per kurią priima valdymo komandas bei atiduoda bandymų duomenis.